Visi, visi su jumis, aš Knešiu. Labai dažnai užduoda klausimą man per live streamus, ar yra statusai Warzone'o antro, ar gali pažiūrėti savo KD'į, ar veikia SBMM ir panašiai. Taigi, kol kas dar negali pažiūrėti, bet yra būdas pasitikrinti savo KD'į, o tai padaryti labai lengva. Nuėjate į Battle Royale kodus, pasirenkate weapon, pasirenkate bet kokį weapon, nėra skirtumo kokį pasirinksit. Taigi, aš pasirinksiu signalą, nuėjate į Customize ir pasirenkate Gun Charm. Pasirinku Gun Charm ir pasirinkam šitą Gun Charmą. Čia jums parodys, kiek jūs turit padarę kilų. Taigi, aš turiu 21 tūkstantį ir mirčių 19 tūkstančių. Čia parodys iš viso, kiek turi multiplayerio ir Warzone'o antro. Taigi, kai mes žinome savo kilus ir mirtis, užsirašome juos čionais. Taigi, 21 kilas ir 19 mirčių. Dabar ties mums reikia sužinoti, kiek mes turime tik multiplayerį padarę. O tai padaryti labai paprasta. Tiesiog reikia paspausti F1 arba launch menu, tada nueiti į stats, paspaudę stats, paspauskit multiplayerį ir čia pamatysite, kiek esate padarę kilų ir mirčių. Taigi, ir vėl grįžtame atgal, susirašome savo kilus, savo mirtis, atimame ir turime Warzone'ų vinus ir kilus. Kaip turime šituos skaičiukus, juos tiesiog padaliname iš kilų ir mirčių ir taigi čia jūsų bus KD. Kol kas, kaip manote, mano KD yra 1.96, bandysim kelti turėjau. Ačiū visiems, kas žiūrėjo ir jeigu padėjo šitas video, būčiau labai dėkingas, jeigu paspaustumėte like, subscribe ir follow. Ačiū jums ir gero likusio vakaro.